kolektyvas kur. Dar vis rankėsi. Važiuojam. Štai ir Lenkija. Na, labą dieną. Labą dieną. Dzień dobry. A co to? Nic pan. A co jedziecie? Gdańsk. Na Gdańsk. Dobra, dokumenty są? Tak. Sveiki atvykę į Lenkiją. Atvykome iki užsienio. Lietuva, Lenkija, Rusija. Iš apačios būtų geresnis vaizdelis. Bet čia geležinkelio įsiguosi? Taip, geležinkelio. Fotosesijos. Vyrai keliautojai iš užsienio atvyko aplankyti į tolimąją Lenkiją. Žiūrėti, va, Stančikų tiltų. Va, turistai. Gal iš Lietuvos? Jo, mes iš Lietuvos, iš Karoliniškių. Ai, Karoliniškių. Statykit pravažiavimo, vaikščiokit peškomis arba žirgais, arba statykit čia va. Va taip visi ir keliaujam. Ėjome miškeliu ir atradom vietelę, kur Hitleris turėjo savo svajonių. Einam į vidų. Pajudinsim kokias nors duris, uždarysim, pakelsim vandens lygį. Įsivaizduojate Hitlerio zamaškės kokias buvo. Čia ne juokas. Va, vykome į karaliaus rūmus. Čia vat keliauninkai šį vakarą miegos. Vaikšto visokie didikai. O čia juodojo žirgo riteriai susirinko išleisti pinigų. Žiūrėk, kokie raktai šokeriai, matai? Taip. Čia riteriai, kurie bujoja. Prisiparkavo žirgus metalinius. Nu, va taip kažkaip ir kursimės. Vyrai ginkluojasi. Lygiai žalta, kad būtų viskas natūraliai. Čia rusai. O, va dabar paim kadrą, o čia tai kas šito atsisūgai. Nu, pasiruošęs jau kovai su kolaborantais. Va, dronai. Vokiečiai turėjo jau. Pasikėsinimo į Hitlerio instaliaciją. Hitlerio kabinetas. U-boato
instaliacija. Stalingrado instaliacija. Vienas iš esminių Antro pasaulinio karo mūšių. Hitlerio išmonė sukurti didžiausią pasaulyje patranką. 7 tonų sviedinys skrisdavo 47 km. Gintaro kambario instaliacija. Aišku, neoriginali, bet bent jau susidaryti įspūdį. Beveik originalas. Naudojasi technika, pakuodavo į dėžes ir gabendavo gintaro kambarį. Mes aptikom, va šitam sunkvežimį jisai ir buvo padėtas iš tikrųjų. Nes nematė. Vokiečiai imdavo, supakuodavo į dėžutes ir po to sėkmingai išgaravo. Visas rajonas bunkerinis. Bunkeris, einam pažiūrėti. Va, ryšininkas sėdė ir ryšininkauja. Pasilenkę, visi lendam. Lyskit.